Vienu žodžiu, tik tai šaunuolė žaidėjai. Tikrai didelį darbą labai padarė. Pavyko tikrai kontroliuoti tuos dalykus, apie kuriuos kalbėjom po paskutinio pralaimėjimo Lietuvos rytui, kai jie 20 taškų įmetė iš antro šanso, laimėjome kovą dėl atšokusių kamuolių ir gerai, galima sakyti, taip ta kova tikrai gera buvo. Ir antras dalykas, kad pabaiga rungtynių, taip, nebus Lietuvos rytas, kad jie žaistų taip, kaip žaidė pradžioj, nepataikytų ar taip toliau, ar sprendimai tokie būtų blogesni, taip jie po to daug rizikavo, ta rizika jiems pasiteisino, metimų taip sumetė daug labai sunkių metimų ir tokių nelogiškų kartais galima sakyti, bet okay, svarbiausia, kad pabaigę sužaidėm solidžiai ir gerai. Tiek. Klausimai? Vidau, Gadžiūnui, pirmi mėnesiai šį sezoną tokie su kokį buvo dabar su Ventspiliu geresnis rungtynės ir šiandien kaip pakomentuotumėt jo žaidimą? Labai gerai, labai džiugina, ypač jo tas žaidimas treniruotėse matomės, taip kad nu, visada ir nėra sezonas, sezonas yra ilgas, nėra taip lengva, ypač tiem žaidėjom, manau, kurie yra nuo praeitų metų ir atvažiavo naujų žaidėjų ir visiems reikia prisitaikyti vienas prie kito. Tas mano po truputį dabar sugrįžus visiems po tų traumų, kada treniruotėse dalyvaujam kiekvieną savo pozicijose žaidžia, galima sakyti, tai tas geriau truputį matosi. Taip kad nu, mus džiugina kiekvieno žaidėjo geras žaidimas ir mums reikia kiekvieno žaidėjo to savo lygio gero žaidimo mes norim laimėti. Jeigu pas mus iškrenta koksai vienas ar du žaidėjai žaidžia žemiau savo galimybių, mes turime labai daug problemų. Taip kad Lietuvos rytas nu, yra viena iš komandų, kuri lyderiaujančių LKL, komanda, kuri žaidžia gerai Europos taurėje. Matėte varžybas rungtynės. Paskutinės su Nižnij Novgorodu, kur sužaidė labai gerai, taip kad nu, tikrai labai atsakingai ruošėmės tom rungtynėm, nes nu, tikrai sužaidė fantastiškas rungtynės, taip kad nu, reikia mums visų